Nemokamas marketingas, o ne kaip daromas nemokamas marketingas. Jeigu tu galvoji, kad reikia ten linkus spaminti, ne, blėt, Facebook'e, ten YouTube'e, visur, ne. Nu, čia yra vienas iš variantų. Nes marketingas kas yra? Vat sakykime, mano kontentas yra Vygintas Varnas. Vygintas Varnas suvesi viską, apie mane ten rasi, kas yra viešoje erdvėje, žinai. Aš viešas žmogus, kaip sakant. Žinai, nu ir kaip aš dariau nemokamą tą jubaną marketingą. Esmė galiausiai yra ne subscribe'ai, ne laikai, ne komentai, a ne? Šita dalis yra, kaip sakant, tas vat, kad nemokamas tas marketingas veikia, kai žmonės renkasi ten, bled, žinai, la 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 la, a ne? Nu, taip jau yra, karočiai. Tai nemokamas marketingas, kaip jis gali būti daromas? Arba YouTube daug video pridėsi, a ne? Dėsi YouTube video, į TikToką video įdėsi, žinai, a ne? Ir tegul tie video cirkuliuoja toj sistemoje, ne? Tai va, geriausias marketingas yra atliekamas tose platformose, kurios yra šviežios, kaip sakant, suprant. Šviežia platforma reiškia, kad nu, neužspaminta kontentų, reiškia, bus daugiau peržiūrų. Nes kai pradėjo YouTube'as varyti ant 2004 metais, tai tu nusiperskai kamerą, blėt, milijonas peržiūrų, na. Neužspamintas kontentų. O dabar yra žiauri konkurencija, blėt, žinai, nelabai tas kontentas eina. Nu, jeigu tu, blėt, sukursi ten kažką, žinai, blėt, unikalaus, tai vienas video iš milijono video gal ir paeis. Tai va, tai kaip, filmuojam video, va sakykim tokį, ane, dedam į YouTube, ane, publik darom, ane, nu pas mane čia bus unlistė, tai ir Patreon'e, bet publik, žinai, kad žmonės dalintųsi, sakytų, o, blėt, Vygis nauja, nemokama video idėja, čia tau yra marketingas, ane, nes jeigu, aš esu daug pinigų sukišęs į marketingą, ane, ir pasakysiu, kada neverta kišti marketingą. Kai tu nieko neparduodi. Ane? Jeigu tu kiši babkės į marketingą, reiškia, tu turi gauti kažkokią tai gražą atgal. Nes jeigu tu kiši į marketingą pinigus, į nieko tu nepardavinėjai, tai na, kur tu tos pinigus išleidi. Turit supras, kad esmė yra ne views, ne likes, ne comments ir ne subscribes. Esmė yra pinigai. Ane? Esmė yra pinigai. Nes jeigu tavo esmė yra comments, views ir subscribes ir ten visa kita, tai tu tą dalyką ir gausi. O pinigų ne. Supranti? Tai, sakykim, 7 metus aš dariau tą nemokamą marketingą. Tam, kad žmonių mintis suvest, kad o, Vygintas Varnas, čia toks egzistuoja, kontentą nemokamai dalina, kuenai pizdėlina. Ir jeigu po šito trinimo būčiau daręs tą patį, tai būčiau daręs tą nemokamą marketingą, iš kurio tu niekada nieko neuždirbsi. Supranti? Tai turi suprasti marketingą, kuo skiriasi nemokamas marketingas ir mokamas marketingas. Nemokamas marketingas, kai tu investuoji savo laiką, padarai video, daug video, vieną video, ir kai spamini tos linkus po visokius forumus, tenai, blėt, po visur, ane? O mokamas marketingas, kai tu taupai laiko, bet netaupai pinigų, ane? Turit suprast, kad galiausiai esmė yra distribucija kontento, ane? Jeigu tavo nemokamas kontentas ten surinka 100 views, nu tai reiškia, kad chujova distribucija. Aš spamint nemėgstu. Jeigu aš noriu views, aš tiesiog, blėt, nainu ten pitaką kokį investuoju, čiriką, blėt, įbūna ten štuką views, na. Supranti? Man spamint nepatinka, man geriau pinigus investuoti į užsimt savais reikalais, tegul ten ta sistema pati, blėt, dirba už mano pinigus. Ane? Tai va toks va dalykas. Todėl aš patariu užsimt mokamų marketingų, bet jeigu tu užsimsi mokamų marketingų, ane, tu turi kažką, blėt, išmainyti tos pinigus, ane? Kažką tai gaut. Tai ką gali gaut? Gali gaut žinomumą, gali idėją kažkokią paplatinti, gali dar kažką, nu, ką pasirinksi, žinai.
Va tau mokamas, nemokamas marketingas, ne? Tai va, nemokamas marketingas laikas, mokamas marketingas pinigai, ne? Ką tu ten gausi, kaip išsivers sistema, tu nežinai, žinai. O ką aš tau dar galiu pasakyti, žinai. Tai va, sakykime, 7 metus dariau nemokamą marketingą ir kišau į sistemą savo vardą. O dabar perėlam į pinigų uždirbimo variantą, ne? Jeigu jau žmonės nori nemokamai video iš mano Patreono, a nenori pinigų mokėti, nu tai reiškia vertė kažkokia tai yra, blėt. A ne? Tai va, kaip sakant, koks yra darbo principas? Darbo principas yra uždirbti pinigus, a ne? Nes jeigu mes dirbam, į pinigų jokių neuždirbam, reiškia, kažkokia klaida yra mūsų darbo metodikoje, arba pačiam mūsų kuriamam produkte. Ane? Tai va toks va dalykas, ane? Toks va dalykas. Nes turi suprast, kad jeigu nori, kad iš tavęs pirktų kažką, turi būti kažkoks tai skersitė. Nu, ta prasme, kad, nu, blet, čiagi pizda, nahu, reikia, blet, žinai, pirkti, nes baigsis, žiūrėti. O kai buvo video apstu ir daug, niekam nebuvo prasmės nieko čia man mokėti. Sakys, a, vykis dabar, aš čia rytoj video padarysiu. A dabar, kai 10% tik tai bus nemokami video, tada vat gal ir žmonės galvos, o gal reikia kažką nusipirkti, gal nereikia, a, koks man skirtumas. A taip nieko neuždirba, a taip nieko neuždirba. Suprant. Tai geriau neuždirbti, nedalint, negu išdalint ir neuždirbti, suprant. Tai va toks vat prikolas. Su nemokamu marketingu tu gauni dėmesį, ane? Ir tą visą dėmesį kažkokiu tai būdu reikia nukreipti į mokamus produktus. Nu ir viskas. Nu, praktiškai kaip ir viskas, bet teoriškai, žinai. O padaryti praktiškai gaunasi labai sudėtinga, ane? Jeigu tu ieškosi klientų su mokamu advertising, tu labai daug pinigų išleisi. Suprant? Ir advertisingo kainos kyla. O šitiems contento makeriams, bybį, ten 2 centus gal. Va, kaip aš iš Google perku štuką avius, aš ten moku 20 eurų, o kai man iš štukos 2 eurai. Tai va, toks va tau ir prikolas, blėt. Ane? Tai va, sakau, geriau turėt vieną Patreoną, kuris ten mokės 20-30 eurų, negu turėt ant 100 subscriberių, kurie žiūrės contentą, tai viusą eis, laiką eis, komentarą eis. O babkės į karmaną neįeis, ane? Todėl, vat, contento makeris turi suprast, kad įsikūrė, nu, contentą ne dėl peržiūrų, o dėl pinigų, ane? Tai jeigu dabar pradėčiau YouTube'ą, nu, ir pradedu vėl, tai tiesiog kreipčiau srautą į Patreoną, blėt, kokį, kur jo mokama. Aš, kadangi esu jau biškį YouTube'o to padaręs, žmonės mane žino, blėt. Tai va dabar va reikia tą žinomumą kažkaip paversti kažkokiais pinigais. Mokės ten, nemokės, nu, ne mano galiausiai reikalas. Kas norės, tas sumokės, kam nereikės, tas nemokės. Čia kaip ir parduotuviai. Nori nusipirkti iPodą, štuka 500, tai jau perki Xiaomi, blėt, nes neturi pinigų, ane? Niekas nesitsatskina, blėt. Tai va tavo nemokamas, įmokamas marketingas. Davai.